COVID-19 lygos ir gripo diagnostikos priemonės yra identiškos. Ir tiksliausia priemonė yra PGR tyrimai. Ir jeigu COVID-19 atveju mes turime galimybę tuos tyrimus atlikti, tai yra prieinamumas labai geras šiandien, tai to negalime pasakyti apie gydymą, apie gripo diagnostiką. Ir gripo diagnostika remiasi iš esmės klinikiniais kriterijais. Nepaisant to, gripo susirgimą turėtumėm atstengtis atskirti nuo COVID-19 lygos, todėl kad šiuo atveju turime veiksmingą, saugų, specifinį priešvirusinį vaistą oseltamivirą.